Pasaka apie rausvą knysliuką. Paseksiu jums pasaką apie paršiuką, rausvą knysliuką, kuris mane esas raudonkepuraitė. Paklausykite. Ėjo paršiukas rausvas knysliukas per mišką ir nešė sergančiai tetai kriukrių kraitelę valgių. Miške ošė aukštos pušys, kvepėjo sakais. Aikštelėse žydėjo miško varpeliai, o virš žolės, ant kurios tarsi karoliukai žvilgėjo rasos lašeliai, skraidė margasparniai drugeliai. Rusvas knysliukas rijo seilę, žvilgčiodamas į kraitelę su skanėstais ir taip galvojo. Raudonkepuraitė, kuri kaip ir aš, nešė sergančiai seneliai valgyti, suėdė vilkas. Jeigu miške susitiksiu vilką, jis pirmiausia viską suės, ką nešu kraitelėje, o paskui sutraiškins ir mane. Ar nebūtų geriau, jeigu aš pirma jo viską suvalgyčiau? Paršiukui ta mintis labai patiko. Jis tučtai atsisėdo aikštelėje, išsiėmė iš kraitelės visus valgius ir sušveitė. Iki sočiai prisikirtęs atsistojo ir greitai nutipeno toliau. Netrukus pamatė namuką, tai buvo tetos kriukrių trobelė. Kaip aš dabar užeisiu, susirūpino rausvas knysliukas, kai viskas, ką nešiau sergančiai tetai, jau mano pilve? Staiga girgštelėjo duris ir iš trobos išėjo teta. O, teta jau sveika, apsidžiaugė rausvas knysliukas. Jau truputį geriau, pasakė teta kriukrių. Vis nerimavau, kad tau kas bloga neatsitiktų miške, kaip kažkada raudonkepuraitei. Todėl ir atsikėliau pasižvalgyti į kelią. Kokia laimė, rausvas knysliuk, kad tu sveikas ir gyvas. O, teta, aš buvau gudresnis už raudonkepuraitę, išdidžiai sušuko paršiukas. Viską suvalgiau, kas buvo kraitelėje ir todėl vilkas manęs neužpuolė. Teta žvilgtelio į kraitelę ir pakraipė galvą. Nepasakyčiau, kad buvai gudresnis, o kad buvai didesnis malyžius už raudonkepuraitę, tai gerai žinau.